Sveiki! Šią karštą ir labai gražią vasaros dieną mes ir vėl keliaujame. Esam, sakyčiau, unikalioje vietoje. Pirmą kartą aš apsilankiau prieš porą metų ir man tai buvo pats didžiausias atradimas. Manau, kad šita unikali vieta yra pati gražiausia, garsiausia, bet mažiausiai pažinta Lietuvos vietovė. Esu Dieveniškių istoriniam regioniniam parke, kitaip žinomam kaip Lietuvos apendikse. Paminėjus terminą unikali vietovė, daugelis jūsų turbūt pagalvosite apie Kuršių neriją. Tikrai taip, Kuršių nerija yra unikali, tačiau lygiai taip pat unikali ir ši vieta. Už mano nugaros regioninio parko lankytojų centras, turintis nuostabų muziejų. Visiems labai siūlau jį aplankyti. Tikrai labai įdomus ir turtingas. Deja, mano kamera yra pakankamai prasta tamsoj, dėl to pilno vaizdo gražaus jums nepavyktų parodyti. Bet jeigu čia lankysitės, būtinai užeikit ir aplankykit. Esu gatviniam Poškonių kaime. Turbūt kertinis šių sodybų momentas yra jų vienatūriškumas. Tai yra, turime ir gyvenamąjį namą, ir tvartą arba kitus ūkio pastatus viename. Baigėsi gyvenamoji dalis, prasideda gyvulinė dalis ir viskas vienam pastate. Būnant čia apima skirtingos emocijos. Viena vertus daugumą istorinių sodybų atrodo dar gana neblogai, jų ūkinės dalys stipriai apleistos. Pagalbiniai pastatai esantis kiek toliau nuo kelio beveik visi itin prastos būklės. Poro sodybų, išdidžiai nešiojančių ženklą valstybės saugomas paminklas, deja bet smarkiai apgriuvusios. Dieveniškių kraštas garsėja pilkapynais. Pilkapynais taip pat vadinti ir milžinų kapai. Dabar jos galima būtų pavadinti senosiomis kapinėmis. Paprotys atsiradęs labai senai. Pirmieji pilkapynai atsirado daugiau negu 2000 metų prieš Kristų. Atkeliavo jie iš vakarų Lietuvos, Žemaitijos, pietų Latvijos ir žinoma Prūsijos. Pilkapio centre buvo laidojamas žmogus, aplinkui apdedant akmenimis. Pilkapio skersmuo būdavo nuo 6 iki 12 metrų. Aukštis dažniausiai apie metrą. Aišku, svarbių žmonių pilkapiai buvo gerokai didesni. Šitas itin didelis, greičiausiai svarbaus vado, yra net 22 metrų pločio ir beveik 2 metrų aukščio. Šis didelis laukas akmenų, kurį matote aplinkui, Rimašių akmenynas. Atrodo labai įdomiai, tiesą pasakius, nieko panašaus neteko matyti. Visi akmenys, kuriuos matote, yra savotiškoje eilėje. Atrodytų, kad sudėti pagal išmatavimus ir sakytum, kad gamta tai padaryti negalėjo. Iš tikrųjų tai taip ir yra. 70 metais, kai vyko melioracijos darbai, visus šitos akmenys tvarkingai kolūkiečiai suvežė čia, kad jie vėliau būtų susprogdinti ir panaudoti statybomis. Todėl šitas laukas yra tikrai nenatūralus, bet atrodo labai įdomiai. Jeigu Poškonių kaimas kelia prieštaringus jausmus, atsidūręs čia jautiesi lyg būdamas neišblizgintose Rumšiškėse. Beveik visos sodybos geros arba labai geros būklės, dažnu atveju net negyvenamosios dalys išlaikytos neblogai. Žavesio tikrai prideda originalus kaimo grindinys, tvarkinga aplinka ir draugiški gyventojai. Man už nugaros turbūt gražiausias viso regiono kaimas Rimašiai. Tai tipiškos gatvinės architektūros kaimas, iki šiol išsaugojęs didžiąją dalį savo unikalumo. Didelės sodybos, jungtos kartu su tvartu ir kluonu, itin dailūs mediniai raižiniai, aplink langus ir duris. Visas kaimas yra paskelbtas architektūriniu draustiniu, todėl bent jau didžioji dalis sodybų yra apsaugotos nuo sumoderninimo. Nors teko kalbėti su keletu vietinių, jie aišku buvo tuo nepatenkinti, nes norisi patogumo, tačiau matant, kaip buvo kai kurios sodybos sumodernintos, visgi sakyčiau, kad draustinis buvo įsteigtas ne veltui.
Nors Dieveniškės garsėja savo kaimais, gamta čia taip pat graži. Vingiuoti upeliai, akmenynai. Šalia pagrindinio kelio esantis Bėčionių piliakalnis stebina savo dydžiu. Šis regionas taip pat gausus mistiniais akmenimis. Kai kurie jų, kaip pavyzdžiui šis, vidury miško esantis Moko akmuo, išmargintas senoviniais ženklais runomis. Krikščionybei tapus pagrindinė religija, pagonys savo apeigas turėdavo atlikinėti pasislėpę. Todėl dažnai šie akmenys yra vidury miško. Sunku tiksliai nusakyti, bet būnant šalia apima įdomus jausmas. Panašų jaučiu tik Armėnijoje lankydamas vienoje seniausių bažnyčių pasaulyje. Dienai baigiantis, aplankiau paskutinį ir tuo pačiu ilgiausią gatvinį kaimą Žiežmus. Žinant kaimo geografinę lokaciją ir sudėtingą krašto istoriją, labiausiai stebino dzūkiškai kalbantis kaimo gyventojai. Saulė leidžiantis patraukiau prie man dar nematytos Norviliškių pilies. Nors pati pilis nėra labai įdomi ir gana nedidelė, auksinė vakaro šviesoje ji atrodė išties magiškai. Štai ir viskas. Pakeliavom po Dieveniškių istorinį regioninį parką ir sutikite pamatėm daug labai gražių dalykų. Istorinės sodybas, unikalią gamtą, taip pat ir šitą pilį. Užsukite ir jūs. Teisybės dėlį vienos dienos pritrūko, todėl jei keliausite, skirkite bent 2 dienas. Pamatyti čia tikrai yra ką. Ačiū žiūrėjusiem ir iki sekančio susitikimo gamtoje. Nepamirškit. Like, subscribe, enjoy. Kažką pamiršau. Aha. Ir nepamirškit. Like, subscribe, enjoy, share. Ar ne? Ir nepamirškit. Like, subscribe, share, enjoy. You know? Ir negaliu nerasipažinti, kas čia darosi. Taip. Žemės matuoti. Nu tai jo tauna, kad tas namas arba tas va namas, va senas. Taip. Gyvūna, kad tas toliau. Ai, supratau. Ir jų. Anis čia šalčiniukas gyvena, o tai prirašytas turgelių, Aha. o kaptinai, o kas tai darosi, aš pati jau nežinau. Nu jo, nepasakysiu ir aš. Nu tai irgi. Nu, ir Buinauskas Vytas, o kokie tai sako, einu pažiūrėsiu mažo, kur atvažiavai. Taip. Nu, kur toj ruda. Taip. Buinauskas. Nu gal bus. Na, o žmona iš turgelių, Moanas maža praragistruotas turgeliai. Taip, O žmona iš turgelių, supratau. taip ir bus, tai bus. Nu, Paėmiau, buvo iš laiškininkės, Nu. laiškų perskaitau ir dabar nežinau, kas dar. Nu ką padarys? Viską būna. Nu, atvažiuos matuosiu. Aha. Na, atvažiuos matuosiu, ko nesi. Čia tas yra.